Sveiki dar kartą. Pakalbėkime šiandien temą, kurią jau diskutavome prieš beveik 2 metus ir kuris stebėtinai dar iki dabar renka peržiūras. Tad sakyčiau, yra gan aktuali. Dažnai girdžiu, kad tau gerai, tu tai jau tą ir tą darai ar kažką panašaus į tą temą. Surprizas, bet ir aš pradėjau nuo labai paprastų pasirinkimų ir šiandien noriu aptarti, ką daryčiau dabar, jei pradėčiau visiškai nuo nulio. Reiškia, jokio kapitalo, jokių investicijų egzistuojamų, tiesiog viskas nuo nulio. Pagrindiniai žingsniai išsiskirstys į 2 dalis. Pirma, ką darysime su atlyginimu, kuris bendrai turi didžiausią įtaką mūsų turtui, ir tuomet antroje dalyje pereisim per pasyvius, bet efektyvius pasirinkimus. Paminėsiu mūsų naują projektą Financial Lithuanians, kuriame apjungsime daug finansinio turinio kūrėjų ir sieksime tapti geriausių finansų raštingumą Lietuvoje gerinančių kanalu. Kviečiu pasižvalgyti per nuorodą prašymę ir tuo pačiu nepamiršti užsiprenumeruoti vieno geriausių finansinių žinių naujienlaiškį. Viskas žinoma nemokamai. Važiuojam toliau. Ar girdėjote frazę, kad gavus atlyginimą reikia susimokėti algą sau? Gal kažkur matyta? Susimokame nuomą, paskolas, komunalinius, mokesčius, perkame maistą, pramogas, taip pat reikia dalį algos skirti ir savo pačią. Geriausia, jei pirmas žingsnis yra būtent šis. Vadinasi, tik gavus algą, pirmiausia susimokame savo, persivesdami į taupimo ar investavimo sąskaitą ir tik po to gyvename išlikusios. Šis veiksmas ir būtų mano pirmasis pasirinkimas. Biudžetą pradedame išnaudoti savo naudai, nepriklausomai nuo to, kiek uždirbame. O tuomet jau reikia pasižvalgyti, ką daryti su atsidėtais pinigais, kurių vis daugėja. Čia atsiras aktyvios ir pasyvios investicijos. Prieikime pirmiausia prie aktyvių investicijų į save ir kaip ši vieta gali jums padėti. Bendrai atlyginimas yra viena didžiausių įtakų turintis dalykas, į kurį daugelis nežiūri taip rimtai, kaip turėtų. Sakykime, uždirbam vidutinį Lietuvos atlyginimą 1200 eurų į rankas ir šiuo metu stabiliai atsidinėjom vadovėlinį 10%. Tai 120 eurų per mėnesį, paprasčiausias S&P 500 su istorinė 10% graža ir po 30 metų pas jūs jau 247 tūkstančiai. Tarkim, pirmais metais pusė investavimo sumos jūs investavote jūsų pačių galimybę sukurti daugiau vertės. Paprastai aiškinant, jei jūs galite sukurti daugiau vertės, gausite didesnį atlyginimą. Čia paprasta matematika. Įsivaizduokite, kad dirbate kompanijoje ir sugebėjote pagerinti jos procesus, ar rasti naujus produktus, o gal rasti teikėjus, ar klientus, kurie prisidėjo prie papildomų 200 tūkstančių pelno per metus. Nukeliavus su šiais skaičiais pas jūsų ar verslo vadovą, jums argumentuoti, kodėl jūsų darbas turėtų būti apmokamas 300-500 eurų daugiau, yra tiesiog paprasta. Šioje vietoje sakykime, kad nukeliavote ir tą pirmų metų investuojamą sumą, tą 1200, atsidėjote investicijas į save. Keliavote į kursus, mokymus, skaitėte knygas, laminote savo viešo komunikaciją, pardavimo subtilybės ir net derybų aspektus. Tarkime, scenarijus pavyko ir pasikėlėte algą per 300 eurų. Ir nusprendėte pusę pasidėjusios algos investuoti kaip papildomą sumą prie jau investuojamų 120 eurų. Investicijas keliauja po 270 eurų, 120 plus 150, ir tas pats S&P 500 pavyzdys per 29 metus, nes pirmus metus išleidote edukuoti save, jums duoda 503 tūkstančius. Uždirbote tik 2 kartus didesnį sumą, nei planavote. Taip pat, jei po savęs tobulinimo ir pajamų versle kūrimo nepavyksta gauti didesnės algos, laikas apsvarstyti naujas galimybės ir galimai papildomas pajamas. Akcentuočiau, kad jei galite fokusuotis į veiklą, kurioje gaunate pinigus už rezultatą, neprašausite. Tobulėjimo ribų nėra ir reikia nepamiršti, kad mes ne tik atsidedam pinigų sumas į aktyves investicijas į save, bet ir pradedame investuoti. Čia judame prie antro pasirinkimo, kur keliautų antra dalis pinigų. Kaip pavyzdys, jei mano pradinė situacija būtų, kad galiu investuoti 120 eurų per mėnesį, 60 eurų keliauja į investicijas į save, 60 eurų keliauja į periodinį investavimą. Čia svarbu atsižvelgti, kad nepradėtume savo meluoti su investuosiu kai pasirinkimu. Kai gausiu geresnį darbą, kai išmoksiu papildomų dalykų, kai sukaupsiu įnašą namui ir taip toliau ir taip toliau. Realiai pradėti žengti praktinius žingsnius efektyviausia kuo anksčiau. Taip pat verta priminti, kad žinoma, pirmieji 60 eurų galimai keliaus į skolų grąžinimą ar finansinės pagalvės kaupimą, jei to neturime, bet jei jau išsisprendėte šias vietas, tiesiai investicijas. Čia trumpai pridėsiu video, kur kalbėjau daugiau apie finansinės pagalvės ir saugiklių efektus. Tai kur investuotume, myli, paklaustumėt. Pačioje pradžioje vienas pirmųjų pasirinkimų būtų S&P 500 fondas. Anksčiau labiau linkdavau prie viso pasaulio pasirinkimo, bet kuo toliau, tuo labiau manau, kad Amerika išliks stiprioje pozicijoje ir turės didesnius rezultatus ilguoju laikotarpiu. Jei šiaip nežinot, kas yra S&P 500, tai indeksas, kuris seka 500 didžiausių JAV kompanijų. Šis indeksas egzistuoja beveik 100 metų ir jo vidutinė graža per pastaruosius 50 metų viršė 10%. Jis turėjo puikių momentų, čia matote aukštumas, bet turėjo ir blogų momentų, čia matote krizes.
Ir per visą laikotarpį nuostabiai išaugo, pažiūrėkite, nuo pradžios iki galo. Geriausi rezultatai pasiekimi, jei mes nebandome atspėti rinkos judesių, kada yra dugnas, kada aukštumos, bet mes tiesiog periodiškai investuojam kiekvieną mėnesį kaip čianais. Tai iš savęs diversifikuotas pasirinkimas su daugiau potencialios grąžos ilguoju laikotarpiu. Taip pat, kadangi jis yra pasyvus, aš automatiškai taupyčiau ant valdymo mokesčių ir gaučiau dalį didėjančios ekonomikos poveikio tiesiai atgal į savo piniginę. Mano pasirinkimas paprasčiausias VUAA biržoje prekiaujamas fondas, nes galiu vienu kartu investuoti į 500 stipriausių Amerikos kompanijų, jau didelis pliusas, reinvestuoja visus dividendus, tad man jų negaunant fiziškai, man nereikia tvarkytis nieko su mokesčiais. Bendrai pasiekimas mažomis sumomis šiuo metu apie 85 dolerių. Taip pat galiu periodiškai pildytis ir džiaugtis pasyvę gražą. Tai pasyvumas čia irgi vienas didesnių akcentų. Ir žinoma, nes jis pasiekimas per mūsų pagrindinį remėją Freedom 24. Tai kaip čia reikėtų investuoti, klausite? Manau, daugelis jau žinote, bet šokam į mini praktinę sesiją. Pirmiausia, atsidarote Freedom 24 sąskaitą, kurią jau turite, arba pasinaudojate nuorodą prašymę, kad gautumėte ekstra bonusų. Keliaujate į terminalą, tai reiškia lietuviškai bendrai prekyba, ir paieškoje suvedate VUAA. Matote, taškas IU, pasirenka mūsų Vanguardo S&P 500. Matome, kad vienas vienetas jau 86 baksus kainuoja, ir dabar renkamės rinkos vertę, arba tiesiog pasirenkam, sakykime, aš nenoriu mokėti daugiau 86 dolerių, ir noriu nusipirkti 2 vienetus. Pavedimo suma, matau, kad man dolerių užtenka, pavedimo nustatymuose patikrinu, kad nėra jokių kabliukų, ir žinoma, pateikime pirkimo užklausą, patvirtinti pirkimą. Voilà, kas sakė, kad investuoti sunku? Nusiųskite jums šitą video. Paprasta, ne? O dabar sunkioji dalis – išsiugdyti įpratį ir toliau pastoviai kiekvieną mėnesį investuoti. Nepamirškite, laikas rinkoje visada laimi prieš bandymą atspėti, kada čia reikėtų pirkti ir parduoti. Pasirinkę tokio tipo fondą, jūs išnaudosite sudėtinės palūkanas savo naudai ir nereikės aktyviai skirti tam laiko. Stupytą laiką galėsite panaudoti savo paties tobulėjimui, ko pasekoje toliau didinsite savo pajamas. O tada mūsų investicijos vis didės ir taip užsikuria varikliukas link finansinės laisvės. Ačiū už jūsų dėmesį šiandien, tikiuosi, kad tai padės žengti pirmus praktinius žingsnius ir galimai paskatinti dalį žmonių pradėti pasidalinant šiuo video. Nepamirškite, kad aprašyme rasite daug naudingos informacijos ir iki rytojaus.